Maudus pralaimėjimas, iš tikrųjų daug tokių gal vidinių abejonių buvo prieš rungtynės, kaip mums seksis, sakykim, su kokiu mes nusiteikimu išeisim ir sakykim, su kokia energija, ir aš likau labai patenkintas šiandien tą mūsų energiją ir tuo atsidavimu, ką mes matėm. Net ir pralaimėjus rungtynės, aš manau, tikrai šiandien verta pagirti žaidėjus už tą kovą, kurią čia taip, aišku, banaliai labai skamba, bet tą kovą davėm labai gerą, tai matos ir atkovotose kamuoliuose, ir, sakykime, kiek mes apskritai gavom tokių taškų, kurį jau apsiginėm, traukėm kažkur kamuolį iš užribio, kamuolys kažkur jis niekieno, atsiduria Žalgirio rankose ir gaunam taškus, tai pralaimėjimas skaudus, bet manau, tas tos kovos prasme tikrai šiandieną turėjom gana kokybiškas rungtynės. Kiek galbūt pritruko ilgesnio atsarginių žaidėjų solelio arba tiesiog didesnio jo indėlio? Trūko šiandieną, aš kažkaip galbūt tikėjausi, kad tikrai čia niekam nepaslaptis, mes truputėlį pakeitėm tą savo kryptį, kas liečia tą rotaciją ir ją paskutinės visas rungtynės buvom gana išplėtę ir taip ir sakykim, galvojom, kad šiandien to žaidėjus būtent ypatingai pagrindiniai bus šviežesni, bet tie žaidėjai, kurie kilo nuo suolo, duos truputį didesnį indėlį, taip kad jo trūko, bet sakau, mes paprasčiausiai dabar neturim laiko guostis ar verkti, nes pirmadienį prasideda serija su Panevėžiu. O Rokas Gustys tiesiog dominavo baudos aikštelę, kas suteikė jam tokias galimybes tai daryti? Nu, Rokas jau keletą paskutinių rungtynių matom tikrai gerėjančią jo formą ir tikrai matom, kad jisai tikrai daro dalykus visiškai kitaip, sakykim, to, ko mes prašom, ko mes reikalavom, atkreipė dėmesio ypatingai tas detalės, kas buvo ypač šiandien prieš rungtynės kalbama. Tai tikrai smagu dėl jo, bet sakau, vėlgi, aš nenoriu kalbėti atskirai apie žaidėjus. Man sakau, visi jie yra svarbus ir jie visi turi įdėti didesnį ar mažesnį savo indėlį. Vieną akimį sekėte rezultatą Pasvalyje? Ne, aš žinau, kad stafas mano, kuris ne ant suolo, tai sekė tas rungtynės, bet, žinot, aš pasakysiu paprastai, dabar gali atrodyti, kad mes šiandien Žalgiriui pralaimėjom ketvirtą ar ten penktą vietą, bet mes ją pralaimėjom žymiai anksčiau, mes sakykim, tikrai neturėjom daryti iki tokių dalykų, kad pasilikti rungtynės su Žalgiriu, kaip lemiamas kovai dėl ketvirtos vietos, tai kažkiek aišku, domėjomės turi to rezultatų Pasvaly, bet sakau, mes visų pirma stengiamės daryti savo darbą čianais, kaip gavos, taip gavos. Dabar jau aišku, atlaukia serija su Panevėžiu Lietkabeliu. Ką galbūt norėtumėt patobulinti savo žaidime ir kas bus svarbiausia šioje serijoje? Aš apskritai pasakysiu, gal čia kažkam atrodys, kad čia jau viskas, čia yra sezono pabaiga. Aš tik noriu pasakyti, kad sezonas iš vienos pusės jisai dabar tik ir prasideda. Ir šita komanda, jinai tikrai yra subrendus tokio lygio kovom, serijom ir visa kita. Mes turim patyrusią komandą, kurie yra matę tokių rungtynių, taip kad tikrai mes aš net nebejoju, kad mes busim pasiruošę ir tikrai net nenoriu galvoti apie tai, kad čia kažkas tai mūsų nurašo ir galbūt jau mum tą serijos baigti kažkaip tai nulėmė. Na, iškovojom pergalę, bet kokybė nesidžiaugiu. Vėl vangokai pradėjom rungtynės, kaip ir duodam bonusą varžovams, tada pradėjom žaisti. Kažkiek prieš play-offus pasibandėm naujovių, bandėm įvesti žaidimą ir traumuotų žmonės, kurie buvo. Tai visiškai pralaimėjom kovo po krepšiu, daviau pastabą savo dideliem žmonėm, kad na, jie taip negali prieš juos šiandien tiesiog dominavo Gustys, jeigu nebūtų išsibaudavęs, dar būtų įdomu. Kaip būtų buvę reikalų. Gavom 42 taškus iš pakrepšio. Manau, kad su savo dydžiu, su savo negalim tiek taškų gauti iš pakrepšio. Na, ir antroji pusė suradom penketą, suradom žmonės, kurie ne tik tai gerai puolį, gerai ginasi, ir tada pavyko perlaužti rungtynių eigą. Kiek tose situacijose individualų žaidėjų kažkoks nusiteikimas ar kažkoks trūkumas buvo prieš Roką Gustį, kiek komandiniai galbūt veiksmai? Na, jeigu žmogus ima paskutinės rungtynės po keturis kamuolius puolime, tai į tą reikia atkreipti dėmesį, manau, ne tik tai treneriams, bet ir žaidėjams. Ir tai buvo bandoma pasakyti. Tai, kaip ir sakiau, buvo problema Guščio po krepšiu, visų jų aukštų ūgių po krepšiu.
Ir dar vienas dalykas - transition gynyba, kur paprasčiausiai vėl reikia didelio susikaupimo, didelio fokuso, visiems kartu grįžti, stabdyti, nepalikti Millerio viens prieš vieną. Trūksta dar kai kurių dalykų, kaip sakant, tai į play-offus einam dar su tokio nerame širdim. Trečiame kelinėje jau buvo minus 7 taškai ir tada įvyko tas lūžis, kada persvėrėt rezultatą. Kas leido tame momente sportuoti? Na, kaip minėjau, buvo tiek gynybo, tiek polimas. Susiginim, pasiėmėm kamuolius pagaliau ir nubėgom tiek į greitą polimą, tiek sumetėm savo metimus. Atradom tokį netradicinį penketą su dviem ketvirtais numeriais, su dviem metikais ir tas gana neblogai sekėsi. Iki ketvirtfinalio lieka vos kelios dienos, jau aišku, kad varžovas bus Klaipėdos Neptūnas. Ką reikės patobulinti labiausiai, ką norėtumėt labiausiai patobulinti ketvirtfinalio serijoje? Daug ką, pradedant visų pirma, reikia išmokti, kad LKL rungtynėse mes turim kovoti 100% prieš bet kurią komandą, kad iškovoti pergalę. Baigiant koncentraciją, tęsiant koncentraciją ir baigiant išpildymą. Kol kas nėra, kol kas kartais žaidžiam ne kaip komanda, o žaidžiam kaip pagal instinktus. Tau Sepsterio ar Blaževičio šiandien nebuvo, viskas tvarkojo su šiais žaidėjais, tiesiog sprendimas? Blaževičius nežaidė trenerių sprendimų, o Tau Sepsteris gyja ir galbūt pirmom, o gal antrom rungtynėm turėtų būti pasveikęs.